Tai aš esu Rokas Petrauskas, pagal profesiją esu aktorius, bet kartais save pavadinu dainuojančiu aktorium, nes kažkada kartais iš to uždirbdavau duoną. Kada tu nusprendėjai, kad tu būsi aktorius? Daug kartų esu pasakojęs šitą istoriją, bet turbūt net nejau mokyklą, bet dar iš vis mažiukas buvau 6-5 metų, aš mamai sakau, aš dabar būsiu šuo šiandien. Ir sako, ai, nu nebesvaik, Rokai, nu ten, ne, aš šiandien būsiu šuo, vaikštu ant 4 kojų, po virtuvę duodu, sakau, duok man atsigerti, jin duoda man paduką, sakau, ne, man ne bliudelį, aš kaip iš bliudelio laku kaip šuo, ten valgyti irgi bliudelį, vat visą dieną vaidindavau šunį. O po to jau vėlesnėse klasėse prasidėjo tie dramos būreliai, spektakliai ir kažkaip 12 klasėje apsisprendžiau, kad reikia bandyti aktorinius dėl to. Koks buvo pirmasis tavo aktorinis darbas, už kurį tu gavai kokį nors honorarą? Marijampolės teatre, kur per Kalėdas mes turėjom apie 10 spektaklių per savaitę, suveždavo vaikus į tą teatrą, mes gyvenom kareivinėse, tokiam bendram kambary, visas kursas, 2 aukštėse lovose mėgodavom, atsikeliam anksti ryte, ten apie 7, tada 8 spektaklis pats pirmas, 10, kitas, 12, dar kitas. Tai vat už tuos spektaklius, man atrodo, už spektaklį aš gaudavau 11 litų. Jūs išleidot 2 albumus, jūs koncertavot mamą apdovanojimuose, jūs nufilmavot klipą, kurį matė labai daug žmonių. Jūs iš viso to, ką nors uždirbdavot, buvo laikas, kai buvo galima gyventi iš grupės neteisėtai padaryti? Mes būdavom taip sutarę, kad būgnininkui ir bosistui mes visada išmokam, nes jie kaip samdomi muzikantai, tai jiem išmokė, pasidengi kūrą ir tada nieko nelieka, arba ten pasiėmė 2 eurus ir grįžti namo patenkintas su tais 2 eurais. Ar jums pavyko parduoti pirmąją kompaktinę plokštelę, žmonės eidavo, pirkdavo muziką, atėjo į koncertus? Nu, tas iš kompaktų išleidimas atsiperka tuo, kad tu po to gauni kažkiek koncertų. Ir nu, va tokia sistema atsiperka. Bet kad kiek tu įdėjai į to albumo įrašymą ir patys kompaktai, tai jie tokie tiesiog dovanėlė. Man atrodo labai daugam šiais laikais taip yra. Nežinau, kas iš kompaktų išdirba jau ten gal. Kai tu dabar nueini į mėgstamą atlikėjo koncertą ir jisai pardavinėjo savo kompaktinę plokštelę, marškinėlius, dar kažką. Ir kai tai nėra pats populiariausias atlikėjas, tu supranti, ką tai reiškia tam artistui, kad atėjęs jo muziką mėgstantis žmogus nusipirktų tą daiktą? Man atrodo, aš jau šitą supratau, kai mes pradėjom vaidinti, kaip jau studijų laikais pradėjom vaidinti, ne tik groti. Nes tikrai labai sunku menininkui išgyventi, kai plius tu esi tas žemesniam kažkur lygi. Tu viską bandai daryti, kad tave nupirktų, bet tuo metu, man atrodo, tu net negalvoji apie tai. Tu galvoji apie tą meną, kaip geriau padaryti, o po to jau kažkokios atsiranda ambicijos, kai tu gauni pirmą honorarą, arba kai tas honoraras pakyla, tada galvoji, o čia iš to galiu uždirbti, čia. Kaip tada jau galvoji apie pinigus. Jeigu tu kai pradedi galvoti apie pinigus, kažkodėl jie dažnai vėl dingsta iš tavo akiračio. Esi gyvenime siuntęsis muziką arba filmus internetu nelegaliai? Kažkaip noris, kai klausai arba žiūri legalų dalyką, kažkaip ir galvos neskauda dėl to. Nu, bent jau man, nežinau. Kaip tu savai įsivaizduoji po 20 metų? Aš labai svajoju gyventi šiltuose kraštuose. Tai nežinau, ar tai bus po 20 metų, ar gal vėliau, bet, nu, aš aišku, norėčiau savo vaiką išleisti bent jau į mokyklą, į mokslus kažkur. Bet irgi galvoju, ir tikrai Lietuvoje tą reikia daryti. Bet šiaip jo, aš įsivaizduoju save, nežinau, ar tikrai po 20, bet kažkur, kur šilta, gera, aš sėdžiu, rašau knygą, romaną, arba scenarijų kokį nors. Iš to gal gyvenu, nes visų pirma reikia turėti planą, iš ko gyventi, kai važiuoji į šiltus kraštus.